krunka. Sutikime krunka, plojimas, nes krunka jau nekantrauja. Taigi krunka važiuoja. Nu, bravo, paplokim. Labai gražus pasirodymas iš Krunkos. Tiesiog labai gražus sinchronas į muziką. Krunka prašo daugiau plojimų, tai paplokim šiek tiek. Jo. Labai užsivedęs paukštį, žiūrėkit, bučiuoja visus. Kaip Lietuvoje, kaip per šokių konkursą, šok su manim. Jeigu nepriejai prie Smorigino, o jam nepabučiavai ranką, reiškia, nelaimėsi projektų. Labai gerai. Krunka žino, ką daro. Labai gerai, šaunuolis. Bravo, fantastika, dabar stabila nuostabu. Fantastika, super. Du dar kartelį pablogit, nes Krunka nenori išeiti. Labai gražu. Na ką, kitai.